Ar tiki, kad net mažiausias kačiukas gali pakeisti pasaulį? Šiandien papasakosiu tau istoriją apie vieną ypatingą kačiuką vardu Spindulėlis. Jis gimė ne šiltame name ir ne minkštoje lovelėje, o po seną solelę parke. Nuo pat pirmos dienos jis buvo kitoks. Jo kailiukas spindėjo švelnią auksinę šviesą. Atrodė, tarsi mažas saulės spindulys būtų nusileidęs ant žemės. Todėl visi paukščiai ir net švelnus vėjas jį vadino Spindulėliu. Kiekvieną rytą Spindulėlis sutikdavo saulę vienas. Jis žaisdavo su savo šešėliu, gaudydavo saulės zuikučius, svajodamas turėti draugų. Tačiau kiti kačiukai jo vengė. Pažiūrėkit, jis švyti, snabždėdavosi jie. Gal jis burtininkas, o gal pavojingas? Spindulėlis nuleido ausytes ir atsidūso. Vieną dieną, kai parką užliejo vakaro šviesa, Spindulėlis išgirdo tylų verksmą iš krūmų. Jis pribėgo ir pamatė mažą voveriukę su puriu uodegėliu ir baltu pilvuku. Kodėl verki? Švelniai paklausė jis. Vėjas išvertė mano medį. Nebeturiu namų, sušnibždėjo ji. Voveriukė prisistatė. Aš kibirkštėlė. Nesijaudink, tarė Spindulėlis, aš tau padėsiu. Ir tada jis suprato, kad jo šviesa ne tik šviečia, ji šildo. Kibirkštėlė nusišypsojo ir jų kelionė prasidėjo. Naktis buvo tamsi. Vėjas švilpė, medžiai ošė, o pelėdos ūbavo aukštai viršuje. Tačiau Spindulėlio šviesa nušvietė kelią. Kibirkštėlė sekė paskui jį, o jų šešėliai tyliai judėjo miško taku. Aplink juos viskas atrodė stebuklinga, tarsi pati gamta saugotų mažus keliautojus. Staiga tamsoje pasirodė dvi švytinčios akys ir iš medžių išlindo didelis pilkas vilkas. Kas drįso klajoti mano miške? Jausmingai suūkė jis. Kibirkštėlė išsigando, bet Spindulėlis žengė į priekį. Jo šviesa apšvietė vilko snukį ir kačiukas tyliai tarė. Prašome, nepyk. Mes ieškome naujų namų mano draugiai. Ji neteko visko. Vilkas pažvelgė į jį. Jo akys suminkštėjo ir balsas nuskambėjo ramiau. Senai niekas su manimi nekalbėjo taip švelniai. Aš jums padėsiu. Vilkas nuvedė juos prie didelio seno ąžuolo, augančio šalia upės. Tarp šaknų buvo tuščia drevė. Šilta, sausa, tobula vieta mažai voveriukei. Štai tavo nauji namai, pasakė vilkas. Kibirkštėlė sužibo džiaugsmu ir apkabino Spindulėlį. Ačiū tau, mano šviesus draugė. Vilkas nusišypsojo. Nuo tos dienos jie tapo tikrais draugais. Kiekvieną rytą Spindulėlis, kibirkštėlė ir vilkas susitikdavo prie ąžuolo. Jie padėdavo paukščiams, rinkdavo riešutus ir net šildė varles, kai šaltis slėpdavosi tarp akmenų. Kuo daugiau gėrio darė Spindulėlis, tuo ryškiau spindėjo jo uodegos galiukas. Miško gyventojai sakydavo, jei pasiklysi naktį, siek šviesą, tai Spindulėlis tau rodo kelią. Taip mažas kačiukas rado ne tik draugus, bet ir savo vietą pasaulyje. Nes tikroji magija tai gerumas ir draugystė. O tu norėtum būti toks šviesus draugas kaip Spindulėlis? Jei tau patiko ši pasaka, paspausk like, prenumeruok kanalą ir junk varpelį, kad nepraleistum naujų stebuklingų istorijų. Iki kitų pasimatymų, mažasis klausytojau.